Brangus kolegos, jau daugiau nei 100 metų Lietuvos paštas sujungia miestus su kaimais, laiškus su šypsenomis, o širdis su tais, kurie už 1000 kilometrų visame pasaulyje. Ir nors per tiek daug metų paštas keitėsi, modernėjo ir tobulėjo, pagrindinė funkcija liko nepakitusi – būti arčiau žmogaus. Nuo pašto skyrių ir mobilių laiškininkų iki logistikos centrų ir 100 paštomatų arti namų. Paštas yra visur, kur yra žmogus. Šiandien galime džiaugtis, kad paštas yra dar arčiau žmonių, paštomatų plėtra tampa naujų Lietuvos pašto veidu. Patogiu, prieinamu ir jungiančio atokiausias šalies vietas bet kuriuo paros metu. Džiaugiuosi, kad ši plėtra įgauna pagreitį ir artimiausiu metu patogios pašto paslaugos pasieks dar daugiau Lietuvos gyventojų. Tačiau Lietuvos paštas tai ne tik paštomatai, siuntos ar laiškai. Tai pasitikėjimas, tradicijos, šypsena, su kuria laiškanešys pasibeldžia į namų duris. Ačiū Jums, paštininkai, laiškanešiai, kurjeriai, pašto darbuotojai, kad esate šilumos nešėjai į žmonių namus. Jūs – gyvas įrodymas, kad paštas nėra tik paslauga. Paštas – tai žmonės. Gražios šventės.